Take care, buddy. Once again, Piktas? Bet tai kai ilgumo? Make America great again. Sveiki, sveiki! Yeah, Nu ką, lagaminą įsitraukti, biški maisto į mašiną, biški gerimukų ir vse. Ir važiuojam į kitą stotelę, Portlandas. Pasimsim mašiną ir važiuosim į New York. It was nice to meet you. yeah, hey, you take care, buddy. Once again, my friend. And remember, read the boys from Brazil. If you're in South Carolina, look us up. O, South Carolina. Patenkintas mašinos nuoma. Gali būti ir geriau. O tu? Ne. Piktas? Piktas. Kodėl? Neleido nuomot. Kažkas kreditinės neturėjo. Žodžiu, buvo vėjas čia su Eivis, bet gerai pasitaikė geras bičiukas, tai važiuojam. Mergaitišką mašiną gavom, vyrai. Vienas normalis. Okay. Sikrovėm mašiną. Šitas kažkur sulindo į viršų. Čia mano stafą, aš nežinau, ką aš pasikrovau lagaminus, neklausk, man reikės grįžus pasižiūrėti. Čia mano lagaminas, čia Ignio lagaminas pakojom, čia Ignio kuprinė. Kur tavo kuprinė? Mano kuprinė viduj. Kur? Ai, papačiai tenais? Jo. Ai, Tarp lagamino. tarp lagaminų ir sėdynės. Ir nežinau, kaip mes tilpsimės visi ilgakojai. Eik, ačiū. Aš su kelienais O, pedalus Jėzus. turėsiu spaudyti. Na, tu gali dar šiek tiek atgal Nu. pasislinkt blogiausia. Atvažiavom į New Yorką. Jau atvažiavom ar ne dar? Beveik. Tai va, aš atvairavau visą kelią. Žiauriai pavargęs esu. Ne, aš į pusę kelio Ignis atvairavo. Kadangi naktį nemegojau, negalėjau vairuoti visą kelią, tai dabar sėdu, nes ant manęs mašina užrašyta Avdruk pagaus New York'e. Mielas New York'e. Vienas didesnių miestų, kuris bus aplankytas čia, Amerikoje. Liko 4 valandos miego. Nu ką, labą rytą. Išvažiavom iš namų ir man reikia nuvežti mašiną dabar. Dabar yra 9 valandos beveik. Muziejus prasideda 10, tai tikriausiai truputį vėluosim. Užtrukau beveik visą valandą vietoj pusvalandžio, nes oro uostas nemažas, tai reikėjo ratais kvadratais važiuoti. Jau be 15 minučių muziejus turėtų prasidėti, o aš dar čia, tai kviečiam Uberį realiai. Na ką, jau laukiu traukinio. Labai smirda. Nežinau kodėl, bet tokiais prakaito ir tualeto kvapas, žodžiu. Jep. Beveik kilometras po vandeniu dabar. Esam New York'e. Pagaliau šitam dideliam muziejui susitikom. Susipynėm. Jesus Christ. Was the perfect choice for our first voyage to another world, as it's our closest neighbor, and the journey takes just a few days. 3-7 laipsniukai, pusė 2. Žiauriai išbadėjau, susitarėm 2 valandą susitikti papietauti, bet negaliu. Tiesiog dabar užkasiu riešutų ir sausainių, nes mažai miegojau, daug vaikštau, daug ten susigaudyti visur, naudojęs tą energiją. Milžiniškas muziejus, 4 aukštai, žiauriai platus ir didelės erdvės. Patranksiu šitą, rimtai atrodo, kad literally metalo gabalas. O, crazy.
Čia visiškai, nu, vežti šalis. Čia vest. O, matai prie Kanados. Jo, vest. Sveikatą. Skaniausi burrito ever. Iš 10 balų 4. Spėkit, kas darė, kol vairavau. Lietuviai, brat, kauniečiai, Kavenskai. Ne, bet neturim ką valgyti, to ten kainuoja 105 gramai mėsos ar agurkas $4, tai favoritas. Gražiausių. Čia šitą tiktais kojos kačialina. Žmogiukų figūrėlės ir klausimas, kaip jie tokius padarydavo be jokių įrankių. Į sveikatą. Ačiū. Ir po dešinį yra mediniai pagrindai, jeigu galim taip sakyti, ant jų užmaudavo tą metalą ir tada kaldavo su akmenį. Amazonės indėnai. Pasidarėm nuotrauką. Panašus. Atras 10 skirtumų. Ai, pamiršau veidą tokį padaryti. Norėtum sukinėti susituok? Pavėžėtų tave šitoj karietai? Ne, ten tik moteris. Ai, tai tu temptum? Ne. Toks ilgas kakas kaip tsunamis. Titanozauras. Žodžiu, iki šio muziejų lankėm 6 valandas ir aplankėm tik pusę. 2 aukštus iš 4. Liko 2 aukštai ir turim tik valandą laiko. Ir liko realiai įdomiausia dalis, tai beveik visi kambariai iš filmo Naktis muziejuje. Tai pamatysim visus gyvūnų skeletus ir visus tos kambarius, kuriuose buvo filmuojamas filmas. Tai esame excited ir žiūrim, ką turim. Žinoma, šitie gyvūnai atrodo tokie realistiški. Ir tas ekranas galiai irgi visas juda. Kartais atrodo geriau netgi už tikrą zoologijos sodą. Ta prasme, stiklo net nesimato. Tikri medžiai. Tos iškamšos. O, neįtikėtinas. Pamačiau kelis okapius. Einame geriausią dalį. Geriausia dalis 4. O kaip man insane atrodo šitie dalykai? Rauis hidis. O, koks aštriadantis. Aštriadantis kas? Fitozaurus. O, bliamba, žiūrėk, kiek kaulų net nemačiau. Fik boy. Noriu jūsų reakcijų. Bet tai kai ilgumo? Oh my god. Iš tavo ilgesnis? Ne, jo. Oh my god. Atrodo taip netikroviškai. Nesapnuojam?
šitas muziejus insane dydžio. Pataisė mane Gedis čia iš ne Madagaskaro, iš ledynmečio. Tai vis tiek tie patys. Kriu paršiukai. Kas pradėjo čia vien gal palyginus su manim. Nuneš tokie obuoliai. Dabar į centrinį parką? Nu, kol dar čia esam, kaip vertintumėt muziejų skaliai nuo 0 iki 10? 10. Geriausias muziejus. Kokiam buvau? Kas patiko labiausiai? Dinozaurai. Dinozaurai. O gerai, antroji vieta. Dinozaurai. Akmuo. Akmuo? Akmuo. Jam kristalai patiko, jam irgi kristalai. Tai kur mes atėjom, vyrai? Centrinį parką. Na, oras ne pats geriausias, kaip matot. Aš vis kiečiu, jie nesidalina. Bratiškos. Nu ir taip. Gerai, ne per saldu. Konsistencija gera, toks gaivus biški. Jo. Sustojom pasmaguriauti. Kavos, brauniai ir visokie kitokie saldumynai. Kur atvykom, draugai? Trumpą bokštą. Make America Great Again. Rockefeller centras. Palace, Clippers. Pagaliau radau savo autiką Subway'ų. Žiauriai sunku surasti, nes visur rašo Q, bet pasirodo turi žiauriai atidžiai skaityti visą pavadinimą ir žiūrėti, iš kurios gatvės išvažiuoja. Tai ačiū Dievui, visi gatvės yra sujungtos požeminiu tuneliu, tai vieną kartą sumokėjus nereikia mokėti antrą kartą. Ir žiauriai karšta, belenkas. Dabar 12 val. Nakties, valgiau paskutinį kartą 5 val. Ir vieną pizzos laisvės, tai žiauriai mažai valgau šiuo metu, tai sveikata ne pati geriausia. Rytoj žinios yra ne pačios geriausios, pranašauja žemus debesis, tai dėl to mano skydiving yra atidėtas 1 valandai vietoj 11. Nežinau, rytoj parašys ryte ar vyks ar ne ir tikiuosi bent grąžins pinigus, nes mokėjau 400. Grubiai 3 valandos iki skydivingo vietos. Žiauriai fainiai, kad priėmė, nereik man už nuomą mokėti, pasikalbu su žmonėm. Jinai yra dviratininkė, tai man irgi įdomu sužinoti. Va, pastatė ir maistuko, ryžiai su vištyte. Ir nereikia jokių prabangių kambarių, super lovų, super kambarių, išpustytų, išdažytų naujai. Viskas čia yra gerai, man tik maistuko, lovos ir AC tokio oro. Tai labana chebra. Vokai tokie sunkus, akis pačios merkės. Šiaip stebina traukinių švarumas. Kėdės švarios, gal truputį purvinos, bet odinės kėdės, o... Namukai tikrai neprasti. Long Island, ilgoje saloje. Čia jau norėčiau gyventi. New York'o mieste nelabai, bet daug žmonių, bet čia... Sveiki! Kaip excited. Važiuojam. Kitas pokalbis bus jau po. Tai va, dėl to, kad debesuota, niekas neskris ir niekas nesileis, nes negali matyti žemės, nes yra labai ribotas plotas, kur galima nusileisti. Tai nenori rizikuoti nei užskrist ant kito žmogaus, nei turbūt nepataikyti ant plyno lauko ir nusileisti mišką. Sakė, pakyla į 6000 metrų aukščio, tai čia gaunas apie 2 km. Tai liūdna.
Šiandien debesuota, tai pačiam viršui nieko nesimato, tai dėl to nusipirkom bilietus, nes buvo prasigėdrinę, bet sakė, kad vėl nes nieko nesimato, tai pakeitėm rytojų. Nespėjom nuvažiuoti prie Statulos ir grįžti. Dėl to reikia vėlinti mano autobuso laiką ir dėl to sumokėsiu $30 daugiau. Labai keista, čia šitam rajone, kur gyvenu, vienas bilietas sausainiukas, nu ten 5 sausainiai vienam maišelį $1, nors įprastai Cirkelį, kur aš dirbu, ten reikėjo sumokėti $3 ar $4. Bet man tai kažkaip nėra skirtumo, su kokiais žmonėmis čia buvom. Tipo, kai kuriems žmonėms sako, o čia per daug rasių žmonių, tai tipo man nebalonu. Kaip tik įdomiau realiai. Nu, nukėliau aš autobusą 5 valandai. Sumokėjau papildomai $60, nors bilietas kainuoja 80. Wait. Palieku pats lauktuvą. Turiu kitus. Kur iš Dunkin? Pirmą kartą ragausim, ne? Pažiūrėsim, ar verta ar neverta. Nedaug kainavo, $2 vieną. Su Gediminu susimatysiu ko gero tik kitais metais Kaune, tai молодец, keep kardanam Gediminai. We're gonna Peter Pan? Come again, man. Don't worry about it. Enjoy your ride. New York is the best one. That's it. New York is the best one? New York? Yeah. No, he better run. Išsikviečiau Uberį ir Uberis kainuoja tik $13. Labai keista palyginus su New Yorko kainom. New York'e tenais 3 ar 4 daugiau. You see me? And take a picture of you. Čia jau visas beveik motociklas negu dviratis. Down here. So many bicycles over there. Aš nežinau, čia virš 1000 mokinių, tai tikrai. Jie čia daro viską realiai. Krepšinį žaidžia, futbolą, supasi ant supinių, mėto kamuolius ir įsivaizduok pilna. Kas labai stebina, kad yra žmonės, kurie laiko šitos stop ženklus, tai nei viena iš mašinų neįda. O mane vėl pahaustina tie patys žmonės, kurie haustino prieš visą vasarą ir jie matė mane prieš vasarą ir matė mane po vasarą. Ir sako, kaip tavo vasara? Tai pasikalbėjom vienas su kitu per pusryčius ir tikiau šeimininkam, kad šiek tiek esu pavargęs ir sako, matosi, kad pavargęs esi dabar žymiai labiau negu prieš vasarą. Tai vasara nebuvo lengva, kelionės nebuvo lengvas, bet manau visą tai atperka patirtis, kurias turėjau per visą vasarą. Žiauriai norisi jau mokytis, studijuoti, būti tarp bendraminčių. Ir po kairę man yra EF, Education First, po dešinį yra Museum of Science, kažkur už pusės kilometrų yra MIT. Galvoju, dėl ko aš toks pavargęs šiandien? Smegau Autike 3 valandas kažkur ir čia pas šitų šeimininkų 4:30 naktį. Nieko, išgersim kavos, suvalgysim saldainių ir viskas bus gerai, pakelsim cukraus levelį ir pamiegosiu lėktuve. Turkish Airlines. Pasiekėm tikslą ir čia, man atrodo, yra visas MIT miestelis ir bandom eiti muziejai, žiūrim, kas gera. Laikrodis, kuriam nereikia energijos.
Nu ką, išėjau pavalgyti ir vau, kaip gerai jaučiuosi. Pilna yra žmonių aplinkui, visi pietauja, studentai. Aš pietauju duoną su kumpiu, sūriu ir daržovėm. Plius kavą dar turiu. Ir žiauriai laukiau, kai atvarysiu į Korėją ir bus tiek studentų, visi per pietų susirinks, oh my god. Kaip mėtinė guma. Jautrių nervų žiūrovams praskipinti 30 sekundžių. Patariu. Can you dance? Na, manęs nukopijavo. Na, jeigu reikėtų duoti iš 10 balų šitam muziejui, tai duočiau 5. Nežinau, gal ne į tą nuėjau, gal turėjau eiti į Science muziejų. Ir kitas buvo, nes sakė, apie viską ten yra. Bet kaip ir sakė, MIT Science muziejui. Nu ir paskutinė stotelė, kaip priklauso. Bet ne visam laikui paskutinė, kažkada tikrai dar grįšim. Bostonas pasitiko, Bostonas išlydės. Ta pati šeiminėlė pasitiko, ta pati šeiminėlė ir palydės. Su Baha susitikau pirmas. Jis su manim paskutinę naktį sveikino, tai ateina ir išeina žmonės, nieko nepadarysi. Liūdna, bet gyvenimas juda į priekį, tas pats bus ir Korėjai. Dabar grįšiu į Lietuvėlę tik porai dienų, pasimatyti su draugais, su tėvais ir tai nespėsiu net aplankyti visko. Norėčiau Kauną užsukti gimnastikos klubą. Neturiu laiko, tiesiog 2 dienas ir išvažiuoju vėl. Pasimatysim sausio mėnesį, realiai. Tai paskutinės valandos. Paskutinės šito video minutės. Liks tik 2 oro uostai. Ir tikrai, jeigu turit klausimų, rašykite komentarus, kur aš buvau, per kaip, ar sunku, nesunku. To gate Alley and what? Please proceed immediately to gate 8. Aircraft is boarded. Biški karšta jau. Sutaupiau 8 eurų. Oh my god. Aš iš principo norėjau šitą padaryti, nes nei kartą nesu bandęs, tai varom į Tuliką nusirengti. Rūbų man reikia. Tai taip ir gyvenam. Nu ku, supakavau, liko tik sukrauti tašį ir vieną maišą. Nu ką, visai greitai atėjau per 15 minučių iš F į D. Nu ku, jau tikėmės. Važiuosim namiai. Suskambinau su mamelė, pasiims mane, nu gargždų banga. Nuotaika biškai gera. Ir mano bagažas sukrautas tenais. Atėjo visi lagaminai, viskas gerai, nei kas sulūžė, nei niekas. Ačiū žmonės, kad žiūrit, palikit komentarą, kas jums įdomu. Ir už 2 dienų mes skrendam į Korėją.